Na, ką gi, sveiki, visus, mus sveikins Vilas Muškotis ir šiandien žaidžiame R24 ir šiandienas epizodas aš parodysiu jums labai easy silverio grindinimo spotą ant dugninių belai. Tai va, spotas yra 71.58, klipas yra 8 metrai, klipis 8 meters ir štai matot koją po kojos tik metat ir traukit labai aktyvų spotas, tikrai paturėt jį pagauti čia. Jeigu esat belai, norit silverio užsidirbti, bet neturite normalius pinigų, panašiai neina užsidirbti su tais pinigais, tai galite ateiti va čia va gaudyti tiesiog kojas. Tai va, mapė tai yra G5, tai va šitas spotas gan jau senai aktyvus yra. Norėjau biškį seniau padaryti video, bet kaip ir nepadariau, bet iki šiol jis yra aktyvus, tai va, galiu ir dabar padaryti ar visą jo video. Va, tiek užsimečiau jau kimba, tai va, štai ko gaudysim, naudosiu loop rigą. Galit inline naudoti, va tokios irgi. Štai naudosiu Roach Mexą, Mangrove Crackers, Bloodworms Caramel, 6,2 kg florų karbono lyderis, 6 kabliukas, Mayfly Lerva. Ir va matot, visų yra jau po žuvi. Štai žiūrėkit dar vieną kuoją, nice. Ir kojos trofėjų žinokit reikia belai pasigauti, jei kas nežinot. Tai va galit ateiti šitą spotą, galbūt ir pasigausit. Aš jau turiu šitam spotę pasigavęs kojos trofėjų, matot. 900 gramų pasigavau, visai neblogai irgi. Tai va. Ir dabar žiūrėkit, va 500 gramų, ok, štai. 2 minutės, 7 kojas, visos markeriai. Tai va, ir trofėjų nuojus, belaja, matot, va reikia trofėjinės kojos, tai va čia galite ir pasigauti. Savo trofėjų čia irgi esu pasigavęs, tai va. Tas geras dalykas yra. Tai va, galit gauti, jeigu neturit Mayfly Lerva, tai yra Pierre Burley. Štai žiūrėkit, kylas, 56, nice. Pierre Burley, Caddisfly irgi tinka, bet geriausia yra Mayfly Lerva, bet tam Pierre Burley, žinokit, irgi daug pagausiu, tai va tas yra labai didelis bonusas. Mano tik metu ir traukiu, tiek aktyvų čia yra, tai va tas yra žiauriosam dalykas. Kylas 44, tai va ir pašaras baigės, ok. Tai va, jeigu norit pasidaryti Roach pašarą, tai jums reikia tiesiog nueiti paspausti N raidę, norotis galbūt netgi 1% reikia, kad pasidarytumėt Roach Mexą. Ir nueinat va čia Roach Mex ir va čia galit pasidaryti. Va, štai. Ir va štai turim va šitos miškirės, nice. Gerai, tai va, o. Inventoriu kažkaip koją pasigau. Ok, įdomiai. Gerai, tai užsidėm vėl Roach Mexą. Va štai, matot, iš karto vienkim bandų. Tiek aktyvus šitas spotas yra, tai va tas yra žiaujos mūsų dalykas. Štai čia turiu dar vieną koją. Matot, ne markerio dar net nepasigavau. Antiek čia yra aktyvus spotas, tai va. Čia tiesiog galit mažo lygio belę, kaip ir į silverį krainit, palyginus. Dieną galit tiesiog gaudyt kojas, o naktį galit eit į Ilburgą, gaudyt karščio, tai va, bus žiauri daug serverio. Tai va, matot, 4 minutės, 13 kojų, visiškai visos markerinės, tai čia tiesiog yra wow spotas, palyginus, labai labai aktyvus, labai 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 daug kojų, vieną po kitos galima skait traukėt, o štai turiu, vėl, tik metu ir traukiu, galima skait, va, 307, antros jau yra meškerės, tai va, metama čia va tiesiai, čia nutruko matau, tai va, okei. Ir galite, aišku, be pašaro gaudyti ir kibimai labai panašus, galima sakyti tas pats, tik tai su pašaro biškiai didesnis pakimba kojas, tai va tas visai nais dalykas, bet man rodos, galbūt net gyvyklį buvo, atsimenu, praeitą savaitę mačiau, dabar neatsimenu ar yra. Jo, dabar nėra kol kas, bet vis tiek nemažas, tai va. Ir bieras visai atsikavęs, vakar irgi va buvau nuėjęs, matot, trofeinį pasigavau, garskarpį. 20 sekundžių įsitraukiau su venga. Man kaip kibel karpis irgi neblogas toksai pasitaikė, matot. 2,7 kaip pirmo vietu siečiu savo regione. Tai visai nice, aišku šiandien dar tik pirmadienis, bet kol kas visai nice, greit aplenks, bet nieko. Geras jausmas pasėdėti vyklį bent kažkiek. Vakar dar su dviejais auksiniais linais sėdėjau vyklį, bet iš karto mane aplenkė, tai va, biškiset, bet nieko tokio, vis tiek aplenks. Ir dabar man rodos vyklį galbūt nuėjus All Regions, kažkur buvo man rodos plan, All Regions, galbūt ten buvo, tasai kibelkarp, jo, buvau pakliuvęs vakar į Global vyklį, tai va, bet dabar jau nebesu, ok, aš tai turiu dar vieną, visai storulę, tokia kuoja, sakyčiau,
O kilograminė, tai va, nemažai tokių irgi pastaiko, tai va, kuos trofėjus yra kylas 200, mėlynas trofėjus, super trofėjus yra 2 kylai, kuos markeris, normalus tipo chat markeris yra 300 gramų, tai va, ir matot jo, 7 minutės, 18 kojų, visiškai visi markeriai, tai ant tiek aktyvų čia yra, tai mažo lygio labai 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 gerai čia gauti yra, kai esat 12, pavyzdžiui, gali čia grinais tiesiog su spark rytėm gaudyti, nesvarbu, žinokit, kuo jis nestipri žuvis yra. Silver neblogai greit pasikelsit, sakyčiau, ir tiesiog labai awesome spotas yra, čia galite ateiti pasigauti kojos trofėjų, nes belajų reikia, tai va, čia pats ir turiu savo pasigavęs. Tik belajų va dabar paprastų žuvų nemažai turiu pasigavęs, įskyrus man liko va šitų, brom trout, grilling, burbot, va šitas sunkesnės trys bus, šita dar netokia sunki, bet vis tiek sunkoka. Atsimenu, va šitą pasikau dar per streamą, va ta buvo biškai nustebino, nes tikėjau da atsistrofėjus belajų. Ir čia ešerysa mayfly larva. Okei, biškai netikėtas svečias. Tai va, kuo jos geriausiai kimba ryte, dieną ir vakare. Naktį jos aprimsta, netaip gerai kimba, tai va naktį. Jeigu gaudysit belajį, galite eit gaudyti vėgėlių. O jeigu eisit į ilburgą, tada galite eit kokių karšio gaudyti dar kažką. Panašiai, jeigu tiesiog silverį norit kaupti mažą lygį. Tai va gerai, štai turim kuoja dar vieną. Tai va, jeigu kam įdomu, kur burbotojai spotai yra, kaip gaudyti jos panašiai, irgi esu padaręs video prieš kelias dienas, tai va galit pasižiūrėti, mano kanale yra. Tai va, ir štai turim ant trečios meškerės, va matot, kiek gerai kimba. Tikrusiai matu traukiu, va 409 gramai ir XP, gan greit pasikelsit, jeigu esam mažo lygio. Nors man tai čia labai mažai XP, bet kai kuriem tai čia bus gan daug. Nes dabar va, man trūksta 7,6 milijonų XP. Va tas ir žiauri awesome dalykas. Ir turiu dabar 17,5 tūkstančių, tai va šiandien nusipirksiu Legacy meškerę ir galėsiu tada turėsiu vieną setupą apie lūgom. Aišku, neįsiu jų gaudyt, bet turėsiu, jeigu kada nors eisiu. Ir galėsiu tiesiog ir šketus gaudyti lengvai palyginus, nes trofėjus, man atrodo, užtrunka Legacy apie 5 minutės kažkur įsitraukti, o pavyzdžiui, traukiu su Fortuna ir Tagara 50 minučių, tai va. Nu, jeigu venga būtų, būtų kokių 30-40 minučių buvę, bet su Legacy galėsiu tiesiog per kokias 50 minučių. Aišku, reikės klinint, bet taip jau yra, nes va, o šitas gan ilgokį palyginus va užtruko. O dabar, ypač kai jie aktyvus yra, labai geras dalykas yra, galėsi eiti jų gaudyti tiesiog. Tai va, ar bandyt pasikaut, galbūt ar trofėjus. Nes dabar ir šamai labai aktyvus, žinokit, yra. Tai va, galvoju, galbūt kitą epizodą pasidarysim ant šamų. Dar nežinau tiksliai, bet pažiūrėsim. Nes šamai tikrai labai aktyvus, pasigau kelis po 50 kilų šamus. Pasigau du starkio trofėjus. Va, vienas buvo 8 kilai, kitas 8,7 kilų. Ir šitie būdų buvo per valandą pasigauti, tai va. Labai įdomiai jų veidos toksai, nežinau, man patinka, tai va. Ir jau gan aktyvus dabar yra, tai va tas žiauriosam dalykas yra. Prie pat eršketų spotą, tai užsimeta dvi meškerės eršketam. Ir su kita meškerė, pavyzdžiui, eina tiesiog gaudyti šamus naktį arba dieną. Gali vis tiek pasigauti, aišku, mažesnį kimba dieną, bet vis tiek. Tai va. Ir būna kartais belai roach offeriai, tai va. Galbūt išsivykdyti galėtumėt, aišku, dabar, va mat, nėra. Bet galbūt kartais atsiranda, va, matot, nemažai duoda už tokią nedidelę kuoją, pavyzdžiui, 10 minučių 56 silverą. Tai kai mažo lygio super barlį, mayfly arba carries fly, tikrai tiek uždirbsit. Gal super barlį biškį mažiau, kokių 45, kažkas tokio. Tai va, bet tikrai, tikrai aktyvų, o kilograminė 4 duoda, trofėjus maros 10 duoda, kažkas tokio. Va, galiu tada parsiduoti, matot, 25 šuvės per 10 minučių, uždirbom 55 silverą 91 centą. Tai va, ant tiek aktyvus šitas spotas yra, tai va, tikrai patariu ateiti pasigaudyti, jeigu norit, biškai, prasme, čia brightness labai didelis, nieko tokio. Ir jo, kaip sakiau, tada naktį galit gaudyti karčius kokiam ulburgė, o dieną galit gaudyti tiesiog kuojas belajų. Arba galite tiesiog gauti burbotus, tai va, čia labai greit, taip silverį galėsit keltis mažo lygio, galėsit sustupyti savo setupam kokiam, nors dar kažkam. Ir panašiai, tai va, tas awesome dalykas yra, aišku, dėl trofėjaus tikrai galite ateiti pasižiūrėti. Va, čia irgi aš buvau atėjęs tik dėl trofėjaus, dabar atėjau tik tai video padaryti, vien tik dėl to. Noris ir turiu trofėjų, bet jum parodyt pasidalinti šito spotų geru. Tikriausiai ne visi žino,
aišku, jis gan senai atsiradęs yra, bet iki šiol jis aktyvus yra, tai už tai pagalvojau padaryti ant to video, dėl to. Tai va, ir jo, manau, tada jau baigsiu kaip ir šitą epizodą, tai va, jeigu galisit kojas patariu naudoti S6, nuo S6 iki S8 kabliuką, sakyčiau, geriausi kojam kabliukai yra, aišku, galit ir mažius pabandyti naudoti, bet mažesni kibimai bus, tai va. Ir patariu naudoti šiaip galit belenkokį, galima sakyti, trigą, belenkokį galima sakyti, bet su inline loop geriausi kibimai ir basic. Kiek testavęs esu, tai ant šitų daugiausia pasigauna, tai žiūrėkit, ir nuo rigo jūsų priklauso, biškį kibimai, tai va, inline ir loop, va, du geriausi, sakyčiau, kojam yra, ir tada tiesiog simple loop, tam rig, tai va, sakyčiau, bent jau, va, tie geriausi yra, tai va, štai dar viena koja, tai va, manau, baigsiu šitą epizodą, dabar galiu susidėti meškeres, nes vis tiek jau nebežbijosiu šitam spote, eisiu pro šokito, gal atspėjau, duba, galbūt šomų, vis reikia biškį serverą pasigelt, panašiai. Šiandien jeigu legą atsipirksiu, tai va štai dar mano koja. Gerai, išsitraukiam, tai va. Ačiū visiems, kad žiūrėjote, su mums buvo Šmiškutis, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuką ir susitiksim kitam epizode. Ate.